Šiauliuose buvo žaidžiamos Lietuvos vyrų A lygos salės futbolo čempionato rungtynės tarp Napolio bei dėl aukščiausių apdovanojimų čempionate kovojančio Kauno Rodiklio ekipų. 5. susitikimo minutę žiūrovai išvydo pirmąjį įvartį. Vitalijui Daniličiavui praradus kamuolį Rodiklio ataką užbaigė Ražauskas. Neilgai trukus komandos kapitonas ištaisė savo klaidą. Vitalijus perima kamuolį, kuris po akimirkos atsiduria Rodiklio vartuose. 1-1. Po keletos minučių Rodiklis dar kartą išsiveržė į priekį. Staigią ataką įvarčiu užbaigė Mačiulis. 1-2. Rezultatą pirmajame kėlinyje dar kartą išlygino Rolandas Vaineikis. Iš kairiojo aikštės krašto pasiuntęs kamuolį į vartus. Svečiai nugalėjo, antrajame kėlinyje pelnė vienintelį įvartį. Pasižymėjo Tamulis. Po šio pralaimėjimo Napolis nukrito į 7. turnyrinės lentelės vietą.